Panevėžio galerija XX tapo viena iš top galerijų Vilnius Art mugėje. Tai Tomai, klausimas, kaip sukaupėte šitą kolekciją, kokie jos idėja yra, kodėl būtent šitie menininkai ir kaip čia taip sėkmingai pavyko vis tik tai pasirodyti šitoje parodoje? Tai mes šiaip tai kolekcijų nekaupiam, bet kadangi mes esam galerija, kuri atstovauja Dailininkų sąjungą Panevėžy, tai mano kiek vat Vilniaus Artų buvo, mes dalyvavom 10 gal Vilniaus Artų. Pagrindinis kriterijus yra tas, kad dailininkai, kuriuos atstovauja mūsų galerija, turi būti Dailininkų sąjungos nariai, kurie priklauso Panevėžio skyriui. Tai yra pirmas kriterijus. Ir antras kriterijus pas mus yra tam tikra dailininkų rotacija. Mes neturim tokios, reiškia, kaip sakyti, programas, ne programas, reiškia tradicijos, kad kelis metus iš eilės pristatyti tą patį menininką ir kiekvienais metais bandom Vilniui parodyti skirtingus kūrėjus. Tai šimetiniai parodai ir pagalvojom, kad būtų gerai pristatyti skulptorių Vytautą Tallat Kelpšą, nes jiems šitie metai yra jubiliejiniai ir žmogus yra daug kūrintis. O kad sienas nebūtų tuščios, tai ten su Vytautu tokia šneka išėjo, sakau, pasirinkit menininką, su kuriuos norit būti, reiškia, vienoj salėje. Mes turim problemą, kadangi mes esam 4 rudokai Panevėžy, tai jeigu aš į parodą išvežu brolį žmoną, reiškia, arba brolio žmoną, tai prasideda brumėjimas, reiškia, kad rudokas savo stumda. Nors to nėra buvę per 15 metų. Tai vat, o brolis pastarusius kelis metus labai stipriai dirba akvarelės srity. Ir ne tik akvarelė, čia man ir linija, ir tekstūros, ir medžiagiškumas. Aš kalbu iš principo apie tai, ką jisai daro, nes jisai buvo laikas, kai jisai tapė lėjim, paskui persimetė prie akvarelės ir su ta akvarelė pradėjo eksperimentuoti ir buvo pradėta siuvinėti, šiek tiek kažkas karpyta, pjaustyta, glamžyta, reiškia. Tai va, ir jo darbų tikrai negalim netgi pavadinti to tokia grinaja, sakykime, akvarelė. Tai yra miksas. Ir o Tomai, kur džiugesys veidė? Kažkaip taip liūdnai pristato? Džiugesys, aš esu žiauriai rimtas, taip sakant, ir jokia džiugesė nebūtų. Va, ir ta tokia gavas ir situacija. Sakau, brolis yra laimėjęs keletą nominacijų toje akvarelės, kur Kaunas organizuoja Baltijos tiltai, yra Italijoje laimėjęs už akvarelę savo darbus keletą diplomų. Tai vat, kažkaip Vytautas pasirinka jį, dviesė susidėlioja savo tą visą, reiškia, parodą ir mūsų buvo reikalas paprastas ketvirtadienį atvažiuoti ir sukabinti, ką mes ir padarėme. Ir gavosi tokia, sakyčiau, ganėtinai švari, estetinė ne, tai gavosi paroda. Puikia ekspozicija, iš tiesų, va. Nuostabi, mano galva. O dėl tų visų ten laimėjimų ar nelaimėjimų, tai žinot, kai tu važiuoji į Vilniaus Artą ir nieko nesitikiu laimėti. Tai ko čia važiuot? Ne, mes važiuojam, aš važiuoju su menininkės tam, kad pristatyti galeriją ir pristatyti galerijos menininkės. Nes šiaip, sakykime, menininkam, jeigu taip galima pavadinti iš provincijos, yra ganėtinai sunku parodyti savo kūrybą, reiškia, didesniuose miestuose. Nes Vilniuje menininkai yra daug, paprasčiausia ir salių visiems neužtenka ir tų parodinių plotų. O Artas yra ta vieta, kur mes jau galim, sakykime, bent jau kartą metuose parodyti vieną ar du Panevėžius. Kaip jaučiatės vis tiek taip pagerbti, pažymėti? Visai gerai. Nes Tomas ir minėjo, kad čia vis tik tai jūs buvot pirmasis menininkas pakviestas į šitą ekspoziciją ir pasirinkote kolegą. Jo, Girmantą. Girmantą. Nes tiesiog Art Vilnius pritrūko jiems antro autoriaus, kad norėjo, kad kažkas dar būtų ir ant sienų. Aš šiek tai skulptūrą gal įdomu eksponuoti ir visai tuščioje erdvėje. Bet manau, kad mes čia visai geras duetas ir negadinam vienas kitam kraujo. Kaip tik sakyčiau, papildot, nes ta žmogiška plastika plokštumoj ir trimatėje erdvėje, jinai kažkaip tikrai labai labai pasiteisina. Pratęsiant mūsų mintį apie kūrybą, tai pavyzdžiui, aš dažniausiai fiksuoju tiesiog tokius kasdienius įvykius, kuriuos pastebiu, eidamas į darbą, ar ten važiuodamas, ar ten kažko bendraudamas ir paskui juos užfiksuoju. Tai čia ir užfiksuotas toks momentas, kada retais
aš kartu nuo karto einu pavaikščiai, nu, mokyklos stadionė. Tai vat prieš keletą metų, čia 19 metų, reiškia tokia jauna mama, matyt, negalėdama palikti savo vaiką mažučio namuose, jinai tiesiog su vežimėliu važiuodavo, bėgiodavo su vežimėliu ratu. Tai apibėgdavo 10-11 ratų su vežimėliu. Ir man kyla ta mintis, va tą idėją užfiksuoti, kad gyvenimas eina ratu. Kad kažkada ir aš atvežiojau taip pat vaiką, ir o dabar jinai jau bėgioja viena. Reiškia, vaikas jau paaugo, kažkas kitas prižiūri, jinai, bet jinai pati net nežino, kad yra tas paveikas. Čia praktiškai kaip kino filmą sukūrėte. Tai va tokia siužetas. Keli siuvinėjimo siužetas ir... O aišku, be bėgiojant. Žinutė ir ateičiai. Tai va čia tas ir atsikartoja, kad va ir matot ir toliau. Ir toliau tai bus. Kažkas vėl taip pat bėgios ir taip visas ir tas begalybės. Puikiai istorija.